Sveiki visi, Barkvilis ir vėl eteryje. Šiandieną mes turime svečią. Pas mus svečiuojasi Augustė. Augustė, prisistatyk, prašau. Tai laba diena visiems. Esu Augustė Daukšinė iš Lietuvos kinologų draugijos mokymo centro projektų vadovė. Smagu, Augustė. Labai labai smagu, kad pas mus apsilankėjai, nes jūsų organizacija iš tiesų labai labai daug daro ir kaip pasakyti, turi begalę informacijos, kas liečia, kas reikalinga šeimininkams. Ir parodas jūs kuruojate, ir šuns dienas organizuojate, ir įvairiausius kitus renginius, ir ne tik Vilniuje, visoje Lietuvoje. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mes su jūsų, kaip pasakyti, jūsų dėka startuojame YouTube kanale. Ir tikiuosi, kad šiandieną Augustė papasakosi, kas yra tas atsakingas šeimininkas. Nes pati iš patirties paklausta, kas yra atsakingas šeimininkas, aš negalėjau vienareikšmiškai atsakyti, nes kaip ir žinai, bet neapčiopiamai. Tai kas visgi yra tas atsakingas šeimininkas? Tai visų pirma, labai džiaugiamės, kad mus pakvietėt, kad jums rūpi tiek ir augintiniai, tiek ir atsakingi šeimininkai. Na, žinot, atsakomybė, tai vienareikšmiško atsakymo nėra. Nes juk atsakomybę suprantame visi skirtingai. Bet mūsų požiūrį, mūsų nuomonė, tai atsakingas šeimininkas, aišku, yra mylintis šeimininkas ir prižiūrintis savo augintinį šeimininkas. Mm-hmm. Na ir mylėti, kaip sakoma, vien tik nepakanka. Reikia jo rūpintis ir rūpintis taip, kad šuo būtų jūsų draugas, o ne našta. Ir kad, žinoma, visuomenė, tolerantiška mūsų visuomenė, jį priimtų. Ir jis taip pat įsilietų į žmonių ratą ir kitų šunų esančių aplink mus. Tai mes siekiame šviesti žmonės, tai yra visus šeimininkus ir ketinančius būti šeimininkais, norinčius įsigyti šunis apie tai, kas jį tai yra atsakomybė, kokia tai yra atsakomybės kaina, norint įsigyti auginti. O tai nuo ko visgi šeimininkas turėtų pradėti, kaip jis turėtų rūpintis teisingai tuo savo augintiniu, nes mes viešbutyje sutinkam tikrai įvairiausio plauko ir mišrūnų, ir veislinių šunų, ir didelių mažų, ir pastebėjom, kad šeimininkai turi labai skirtingą supratimą apie šuns auginimą. Iš tiesų, vieni vienokių laikosi ten, tarkim, mitybos arba ten dresūros, kiti turi žmonišką supratimą apie gyvūnus ir pritaiko tai, kas iš tiesų skirta žmonėms, o ne šunims. Ką turi šeimininkas daryti? Tai atsakomybė prasideda tada, nuo tada, kai mes pagalvojame, kad mes norime šuns. Visų pirma, jeigu jau sugalvojame, kad tikrai norime šuns, tai turime pagalvoti kam, kodėl ir kaip mes jį įsigysime. Ar apgalvoti įvairias situacijas, jeigu turėtumėm šunį. Tai visų pirma, mes turime sugalvoti tikslą, kuriam mes įsigijame šunį. Ar tai bus šuo kompanionas, kuris su jumis bus namuose, išeis pasivaikščioti, na tiesiog bus šuo draugas. Ar tai bus šuo, su kuriuo jūs norėsite sportuoti, bėgti ilgas distancijas, ar dalyvauti kažkokiose maratonuose. Galbūt tai bus šuo, su kuriuo norėsite sportuoti, agility varžybose, ar bendro paklusnumo varžybose. Tai tiesiog reikėtų pagalvoti, kokiam tikslui mes perkame šunį. Jeigu mūsų vaikai labai nori šuns, tai mes dėl to jų planuojame įsigyti, tai turime suprasti, kad šuo yra ne vaikams, šunimi rūpinsimės ir atsakysime už jį mes, tai suaugę žmonės. Nes vaikai neprisima atsakomybės. Netgi iki 16 metų vaikai negali vedžioti vieni šuns be tėvų. O. Pagal, taip, Lietuvos Respublikos įstatymas. Nesvarbu, kokio dydžio nešuo? Ne. Nes vaikas neneša atsakomybės. Jei kažkas nutiks šuniui, ar kitas šuo užpuls šunį vaiką įvairių situacijų pastatymo gyvenime, tai tiesiog vis tiek lieka atsakingas suaugęs žmogus. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas, tai rūpestis šuniui susirgus, ar ne? Tai vėlgi yra atsakingas suaugęs žmogus, jį reikia vežti pas veterinarą, reikia duoti įvairius vaistus. Na, tai tiesiog vaikas to padaryti negalės. Žinoma, šuo yra labai geras draugas, labai geras pavyzdys, kaip reikia
rūpintis šunimi, taip, ir vaikui ugdyti meilės ir rūpesčio atsakomybės savybės, kad jį reikia pašerti, jį reikia vesti į lauką, jį reikia šukuoti. Žiūrėjau, tam tikras funkcijas vaikas gali atlikti, ar ne? Taip, taip, bet tai nereikia, kad prižiūrimas augusio žmogaus. Na, bet kokiu atveju nerekomenduojama palikti vaikų vienų su šunimis, nes, na, žinote, šuo yra gyva būtybė ir vaikas taip pat jisai yra judrus ir labai smalsus, tai dėl to reikėtų visgi žiūrėti, kaip jie bendrauja. Na, tai ta atsakomybė prasideda nuo tada, kai mes pagalvome, kad mums reikia šuns. Jeigu mes išsirenkame jau veislę, kokio šuns norėtumėm, tai tuomet turime pagalvoti, ar mes tikrai turėsime pakankamai laiko jam skirti. Jeigu mes dirbame nuo 8 iki 8, jeigu išvykstame dažnai į komandiruotės, tai tiesiog kas tuo metu užsiims su šunimi. Šuniui reikia bendravimo, jam reikia žmogaus. Na, vieno jo palikti, tai gal geriau tada neturėti šuns, ar ne? Bet tai labai svarbu apgalvoti visus, bet jeigu už ir prieš, kas būtų įsigijus šunį. Na, o žinoma, vedžiojimas į lauką, tai ar vasarą plus 30, ar žiemą minus 30, sniegas, saulė ir kitos oro sąlygos, tai yra visiškai nesvarbu, nes jūs turėsit prisitaikyti aprangą ir jūs tiek šunį vesti į lauką. Tai pagalvokit, ar tikrai galėsit valandą atskelti prieš darbą ir skirti savo augintiniui, ar tikrai turėsit laiko grįžę po darbo dar jam skirti laiko. Bet gal dėl to populiarėja tokios veislės mažytės, kur šeimininkai dėl patogumo tiesiog pripratina prie palučių ir kad neįti per lietų. Jie patys nelabai nori įti, mes, pavyzdžiui, vedžiojam juos, bet jeigu yra blogos oro sąlygos. Juk vaikai irgi nesikeltų į mokyklą, ar ne, jeigu galėtų neįti. Tai turbūt jūs irgi, jeigu galėtumėt neįti darbą, irgi neįtumėt. Tai reikia suprasti tai, kad šuo pasaulį pažįsta uostydamas. Ir tie kvapai, tai yra tarsi jūsų skaitomi laikraščiai ar gaunamos SMS žinutės. Tai jam leidžia tobulėti. Ir jeigu jūs uždarote šunį ir leidžiate būti jam tik tai vienoje erdvėje, tai yra jūsų namuose, taip, kai yra patogu nevesti šuns, ar ne, tai reiškia tas pats, kas jisai visą gyvenimą skaitytų va, vieną knygą. O jeigu jūs skaitytumėt visą gyvenimą altorių šešėlį, tai va, reiškia taip pat ir šuo. Jisai tiesiog negauna naujos informacijos, jis be abejo, taip, jisai darosi dirglus, jisai gali būti neramus. Na, jis negauna iškropas, juk šuo pasaulį pažįsta uostydamas, tai jam yra labai svarbu eiti į lauką, ne tik dėl to, kad atlikti įvairius gamtinius reikalus, bet ir dėl to, kad susipažinti su pasauliu. Taip, aš suprantu, kad reikia šunim įspūdžių, bet būtent reikia užakcentuoti, kad šuo eina į lauką ne tik reikalus atlikti, bet būtent susirinkti informaciją apie aplinkinį pasaulį, ar ne, paskaityti laikraščių. Perskaityti visas Facebook'o žinutės. Tai ir iš ties yra labai svarbu tiek šuns psichiniai stabiliai būkliai palaikyti. Na, žinoma, dresūra, tai yra kitas dalykas, kuris šuniui leidžia dalyvauti mūsų gyvenime, tai yra būti su mumis visur ir visada, kai mes turime galimybę ir norime jį pasimti. Taip pat šunį dresuojant šuo protiškai dirba, tai vėlgi neleidžia jam sustoti ir leidžia tobulėti ir mąstyti plačiau. Tai labai svarbu nepamiršti, kad šunį reikia dresuoti ne tada, kai mes jį įsigėjome 6 mėnesių ar 7, bet nuo tada, kai parvyksta pas mūsų namo. Geriausia jau tada pasidaryti namų taisyklės. Galima, jeigu turime vaikų žinoma, jas reikėtų užsirašyti, kad šuo gali būti tame ir tame kambaryje, šuo nemiega lovoje, šuo nevalgo nuo stalo valgo tik žmonės ar ne maisto. Tai tiesiog elementarias taisyklės, šuo yra vedamas į lauką tada ir tada. Su šunimi, jeigu ateina draugai, sveikinasi tada, kai šuo atsisėda. Na, tokias elementarias taisyklės reikėtų turėti namuose, manau, kiekvienam tik įsigijusiam šunį. Jau prieš įsigijant apsispręsti, kaipgi mes jį auginsime. Jeigu visa šeima leidžia ant lovos lipti, tada galima. Jeigu kažkas nenori, kad šuo liptų ant lovos, tuomet negalima. Ir visa šeima iš tiesų turėtų laikytis bendrų taisyklių. Tai jau yra dresūros pradžia. Taip.
kai mes nustatome taisyklės. Mhm. Na, žinoma, eidami į dresūrą su mažu šuneliu, juk dabar yra labai daug įvairių šuniukų darželio, šuniukų pamokėlių, tai su mažu šuneliu nuo 4 mėnesių, tarkim, tai mes jį supažindinam su aplinkiniu pasauliu. Kaip elgtis su kitais žmonėmis, nepažįstamais sutiktais, kaip elgtis su kitais šunimis, sutiktais gatvėje ar laukia kažkur. Na, tiesiog tų elementarių taisyklių, gyvenimo taisyklių, su kuriomis mums paprasčiau yra gyventi. Tai, kaip ir minėjau, dresūra prasideda nuo tada, kai mes parsivežame šunį namo, tai ir jį tęstis turėtų iki metų laiko, kol susiformuoja šuns charakteris. Nes, žinot, tas 9 mėnesių periodas jaunystė, paauglystė, tai gali visko vėl nutikti. Tai tiesiog rekomenduojama yra iki 1 metų, kaip išsiauklėsi šunį, taip ir turėsi visą likusį gyvenimą. Žodžiu, ypatingai svarbus šitas laikotarpis, ar ne, iki 1 metų, jau ką gali padaryti, tai daryk. Na, dresuoti nėra niekada vėlų. Galima ir 4, 5, 6, 7, 8 metų šunį dresuoti, iš tiesų nėra vėlų. Žinoma, bet korekcijas, jeigu daryti, taip, jeigu kažkas negerai buvo atlikta iki 1 metų, tai va tada paskui ilgai užtrunka, ar ne? Taip, tai jau yra ilgesnis, daug ilgesnis taip procesas. Perauklėti yra sudėtingiau negu nuo pradžių įskiepėti taisyklės. Na ir apart dresūros, ką dar atsakingas šeimininkas turi žinoti ir daryti? Na, tai nėra apart, yra viskas vienas paskui kita, ar ne? Tai labai svarbu, kad šeimininkas paisytų kitų visuomenės narių, tai yra aplinkinių žmonių, aplinkinių kaimynų, ar ne, kitų žmonių, kurie augina šunis. Tai tiek mes vedžiodami savo šunis, tiek ir matydami kitus šunis, turbūt nelabai norėtumėm, kad lakstydami palaidi šunis ant mūsų šokinėtų, kad jie bėgtų prie kitų šunų. Tai tiesiog reikėtų laikytis ir visų taisyklių, kurios yra nustatytos kiekviename mieste. Tai labai svarbu gerbti kitus šeimininkus ir kitus šunis, nes nežinau, kad ne visi šunis, ne visi šeimininkai ir ne visi žmonės kiti nori bendrauti su šunimis. Tai labai svarbu dėl to pasižiūrėti, kaip jūsų šuo bendrauja su jais ir kad tiesiog netrukdytų kitiems aplinkiniams. Na, o taip pat atsakingas šeimininkas turi, žinoma, rūpinti savo šuns priežiūrą, tai yra ir veterinarinė priežiūra. Yra labai svarbu tiek ir kasmetiniai skiepai, tiek ir nagučiai, tiek ir ausų, akių priežiūra. Na, žinoma, tai priklauso jau nuo veislės. Pasirinkus šuns veislę, galime, jau žinome, su kokiu charakteriu jie ateina, žinome, kokios ligos gali būti. Tai ar akių ašarojimas, galbūt ausų uždegimai įvairūs, nulėpo ausų. Valingos neveislės. Tai didelių šunų, sanarių problemos įvairios. Tai tiesiog rūpintis, nuolatos stebėti savo augintinį ir tuomet gali matyti, ar jam viskas gerai, ar tiesiog kažkas gali nutikti. Na, žinoma, apsaugoja nuo erkių praktiškai pas mus, kai dabar taip šilta, kad šilta žiemas, tai vos ne ištusius metus turėtų būti. Na, iš ties labai daug šunų išėjo į kitą pasaulį, vien dėl babeziozės ar kitos ligos, kurią perneša erkės, tai tiesiog labai svarbu rūpintis ir laikus lašinti ar lašiukus, ar suvartoti tabletes, ar naudoti įvairius purškalus. Ir žinoma, nepamiršti nei šunų, nei savęs. Tai jau tikrai. Taip pat, veterinarinė priežiūra taip pat yra vienas iš tų svarbių dalykų, kuriuo turi rūpinti šeimininko ir kuris kainuoja. Taip. Na ir žinoma, šuns mityba. Šeimininkas turėtų pagalvoti, žinoma, jeigu perka iš veisėjo, tai veisėjas patars, kokiu maistu jis šeria. Galbūt yra šuns, kurie yra jautresni. Jautresnis žarnynas. Taip, žarnynas. Galbūt nuo vieno maisto jie gali vituriuoti, nuo kito galbūt alergijos prasidėti, tai tiesiog pasitarti, pasikonsultuoti ar su veisėjo, ar su kitu mitybos specialistu, koksgi maistas jam yra tinkamiausias. Ar tai būtų ro, ar tai būtų marfų mityba, ar tai būtų sausų pašarų. Na, tiesiog reikėtų apsispręsti. Tai atsakingas šeimininkas, pradedant nuo pasirinkimo ir baigiant, žinoma, įstatymų ir taisyklių laikymusi. Tai turėtų atsižvelgti į visas taisyklės, kurios yra ir kiekviename mieste, mūsų šalyje. Na, o žinoma, įsigijant šunį, tai svarbu skirti jam pakankamai laiko, svarbu mylėti ir, žinoma, rūpintis jo priežiūrą.
Auguste, žiūrėk, ar yra kur nors paskaičiavimai, kiek, kokia yra finansinė našta šeimininkui, kas liečia augintinį, tai yra, kiek kainuoja augintinis šeimininkui? Mes lyginame taip, kad jeigu jūs įsigyjate šunį ir sako, oi, kaip brangu, čia 1000 eurų, įsigyti veislinį šuniuką, ne, ne, tai visą laiką yra šitas, galima imti šunį iš prieglaudos, padaryti gerą darbą, na iš ties, tai čia nieko nėra blogo, tik tai tiesiog reikia pagalvoti, ar jūs žinosite, ką jūs pasiimate. Bet iš tiesų tas 1000 eurų tai yra tik maža dalis, kuris daro per tą 10 metų šuns tai gyvenimą, ar netgi ilgiau, nepaisant jau maisto, kurį reikės pirkti, kasmetiniai skiepai ar ne. Jeigu tai yra ilga plaukis šuo, tai jo, arba šuo, kuris yra pešamas, tai jo priežiūra, kailio priežiūra reikalaus išlaidų. Tai jeigu tai yra didelis šuo, žinoma, jo ir mitybos ypatumai, ir kit grėsiančios sąnarių lygos įvairios, reikalaus daug veterinarinių išlaidų, tai tiesiog gali būti nenumatyti atvejai. Kaip ir minėjau, erkiai kando, tai vėlgi yra labai didelės veterinarinės išlaidos. Tai tas 1000 eurų, už kurį įsigijate šunį, tai yra tik maža dalelė. Tai visokios priemonės, kurios yra reikalingos šunį, ar ne, šampūnai, žaislai, dubenėliai, įvairūs skanėstai, jo gultai, na tai tiesiog tai yra maža dalelė, kurią jūs išleisite per visą gyvenimą. Ir paskui turbūt šuns gyvenimo gale juoksitės, kad kaip aš galėjau pagalvoti, kad tai yra daug, nes iš tiesų tai, tai išauga išlaidas tikrai ne 10 kartų, o dar daugiau. Bet šiaip nėra, ne, paskaičiavimo? Tai labai priklauso vėlgi nuo šuns sveikatos, nuo šuns dydžio, taip nuo šuns kailio, tai dėl to yra labai sunku. Sunku numatyti, kiekgi tiksliai. Na, vidutiniškai kiekvienas mes irgi skirtingai išleidžiame savo priežiūrą, nemėgstame, galbūt vieni daugiau nusiperka auskarų, kiti tai daugiau batų, tai šunims lygiai taip pat vieniems daugiau perka skanėstų, kitiems daugiau žaislų, na tai tos išlaidos, taip pat pavadėliai įvairūs antakliai, tai išlaidos. O jeigu dar skaičiuosim su graužtus, kokius plintusus ar kažką, tai išlaidos tikrai išauga. Tai tiesiog reikėtų pagalvoti, kad jeigu jūs galvojate šiai dienai, kaip sudurti galą su galu, tai gal šuns ir nereikėtų, jeigu jūs negalėsite jam leisti pilnavertiškai gyventi, ar ne, nes jūs patys norėsite tą daryti. Taip, taip. Tai tiesiog reikėtų pagalvoti įsigijant šunį. O ką dar norėjau paklausti? Apie veisles, kad atsakingas šeimininkas patampa prieš tai, prieš įsigijant šunį, ar ne? Kai jisai gerai vertina, kokio šuns jam reikėtų. Pas jūs yra seminarų įvairiausio, ar ne, apie tam tikras veisles šunų. Tai pirmiausia, ar Lietuvos kinologų draugijos mokymo centras taip organizuoja seminarus apie įvairiausias šunų veisles, tai taip pat yra mūsų tinklą apie kinologiją, tai vėlgi paskyra taip, informacijos savaitės šuns veislė. Tai visas išsamus aprašymas veisėjų paruošta informacija apie tą veislę. Tai nebus pasakyta, kad tai yra tam tikra veislė, ar ne, tai yra labai gera ir labai puikiai su visais sutarė ir viskas yra gerai. Na, kritiškas žmogus, auginantis šunys, tai pasakys, kokios bėdos gresia, nes, na, kiekvienas šuo turi tam tikrų tai problemų, kokios bėdos gali grėsti ir kokie yra teigiami dalykai, kokie gali būti neigiami dalykai, tai kiekvienas veisėjas įspės taip ir per tas paskaitas savaitės šuns veislės ir tiek ir tose straipsniuose yra įvairios pusės, kodėl reikėtų turėti, kodėl gerai turėti šitą šunį ir kam galbūt jis nėra tinkamas. Tai labai svarbu renkant veislę pagalvoti, jeigu jūs norite medžioti, ar ne, tai jums reikės medžioklių, ne šuns. Jeigu norite eiti su šunimi į miestą, pasivaikščioti ar tiesiog ramiai sėdėti ir žiūrėti televizorių, jūs niekada nesirinksite tokio šuns. Nesvarbu, kad jis būtų beprotiškai gražus, ar ne. Tai ne dėl grožio renkame šunį, tai reikėtų apie tai pasvarstyti. Na, o taip pat vyksta ir atsakingo šeimininko akademija, tai yra 5 paskaitų ciklas, nemokamų paskaitų ciklas, Vilniaus miesto savivaldybėje jau tai vyko 3 metus, šiandien bus 4 metai, pavasarį vėl taip pat organizuosime. Tai reikia rezervuotis labai, turbūt tik paskelbėti ir jau reikia. Vietos labai nyksta. Tai yra 5 paskaitų ciklas apie šuns pasirinkimą, veterinarinę priežiūrą,
mitybą, apie šunų socializaciją ir dresūrą ir taip pat apie įstatymus ir taisyklės. Tai yra visas pilnas paketas, ko reikėtų žinoti prieš įsigyjant šunį. Puikia galimybė visiems pasikonsultuoti su specialistais. Na, o specialistai yra lektoriai, kurie savanoriškai bendradarbiaudami su mumis skaito tas paskaitas ir taip rūpinasi visuomenės ir, žinoma, gyvūnų gerovė. Na, nuo sausio pabaigos pradėsime Panevėžyje atsakingo šeimininko akademiją, tad visus panevėžiečius kviečiame tikrai norinčius. O vėl Panevėžys, kodėl ne Kaunas, Klaipėda didesnė? Kaune taip pat pradėsime sausio pabaigoje, vasario pradžioj. Oi, vietu taip, tai ten taip pat bus atsakingo šeimininko akademija, tai visą informaciją kinologija.lt galite sekti. Nes kai tik baigsime derinti visas detales, tai iš karto visą informaciją pranešime. Na, o taip pat yra planai, žinoma, ir kiti miestai. Tai visi norintys prisijungti yra kviečiami. Kaip ir minėjau, paskaitos yra nemokamos, o su mumis bendradarbiauja tiek ir Vilniaus miesto savivaldybė, tiek ir Panevėžio miesto savivaldybė, didžiausias parduotuvių tinklas Kika. Ir taip pat smulkių veterinarų asociacija, smulkių gyvūnų veterinarų asociacija. Tai labai smagu, kad turime tiek daug partnerių ir veterinarinė maisto tarnyba, kas yra labai svarbu taip pat. Tai labai džiaugiamės, kad šiemet akademija labai išsiplėtė, padidėjo ir startuosime trijuose miestuose ir, žinoma, sudarysime žmonėms galimybę daugiau sužinoti apie augintinius. Bet va tas, ta jūsų akademija, jinai iš tiesų paskui plečia ratą atsakingų šeimininkų. Tai yra vis daugiau ir daugiau pas mus Lietuvoje jau tų šunų ir labiau prižiūrėtų, dresuotų, mitybą suderintą. Visą tai jau pasiekmės jau yra? Taip, metų jūsų. Pasiekmės yra ir pasiekmės labai dažnai jaučiame tuo, kad vis ateina naujų šeimininkų ir vis domisi klausia, kada gi vėl bus atsakingo šeimininko akademija, mes čia planuojame įsigyti šunį ir mums draugai rekomendavo, mums sakė. Tai va, aš irgi ne vieniem rekomendavau, nes iš tiesų, jeigu būtų buvusi ta akademija, kai prieš man įsigyjant šunį, būtų viskas vykę visai kitaip. Tai iš ties tą girdime ir iš ten apsilankysiu dalyvių, tai labai džiugu, kad turime grįžtamą į ryšį, kurie džiaugiasi, kad tokios paskaitos yra ir kad tai pakeičia net jų mąstymo požiūrį jau turintiems šunį ir dar ruošintiems įsigyti, daug kas pagalvoja, kad gal dar ir nelaikas. Tai tuo mes irgi laimime. Nuoširdžiai džiaugiuosi, kad pas mus Lietuva yra tokia stipri kinologijos organizacija, jūs konkrečiai, ar ne, ir nuoširdžiai tikiu, kad greitų laikų situacija pas mus pasikeis. Jeigu dar yra vyroje nuomonė, kad pas mus tiek šeimininkai, tiek auginti yra neišauklėti, lyginant su kitomis išsivysčiusiomis šalimis, tai pabuvojus konferencijoje, kur jūs organizavot, kur buvo ten skirtingų šalių, taip, tarptautinė konferencija, kur buvo ten kinologai iš skirtingų šalių ir pagal tai, ką jūs Lietuvoje čia veikia, tai manau, kad greitų laikų mes juos pasivysime tai ir net galbūt pralenksime, nes mūsų būtent, kad jūsų organizacija yra labai labai aktyvi ir labai tikslingai eina. Žinot, tarptautinėje švietimo konferencijoje buvo įvairios šalys, tiek Anglija, Airija, Vokietija, Danija, tai tarkim, Airijos kinologų organizacija yra 100 metų, mums yra 25, ne? Tai yra šioks toks skirtumas, ko galime iš jų pasimokyti, bet iš tiesų tai jau mes tikrai nestipriai atsiliekame. Galbūt ar tas požiūris šiek tiek yra išlikęs, ypatingai vyresnio amžiaus žmonių, kad šuo yra, turi savo vietą turėti. Prie būdos, taip. Bet kuo daugiau mes galime matyti pagal tai, koks yra dresūros mokyklų poreikis. Tai vadinasi, žmonės supranta, kad šuo yra visuomenės dalis ir kad jiems būtų patogu kartu su šunimi gyventi, tai jie privalo imtis patys veiksmų. Tai tarkim, žiūrint Italijoje, ar ne, tokio, kur į visas parduotuvės, kavines, į maistą prekių parduotuvės, į prekybos centrus, tu gali drąsiai eiti su šunimi ir jeigu tu klausi, ar galima užeiti, jie klausi, nes tai aišku. Taip, tai pas mus dar iki to
truputėlį turi praeiti laiko, bet jau galim matyti, kad ir kavinės yra draugiškesnės šunims, ir netgi prekybos centras yra draugiškas šunims. Tai iš ties augame, plečiamės, supratimas apie šunį, kaip apie žmogaus draugą, tai gerėja. Na, bet laikas, aišku, laikas viską išspręsti. Tai mes stengiamės, darome viską, ką galime, kad tai būtų kuo greičiau, kad mūsų visuomenė kuo toliau, tuo daugiau priimtų šunis. Bet, žinoma, kiekvienas šeimininkas formuoja nuomonę kitiems žmonėms apie šunį, tai kokį jisai jį atsimena. Ir dažnai mes juokiamės, kad šuo yra šeimininko atspindys. Šeimininkas yra šuns atspindys daug. Ir ne tik išvaizda, bet ir charakterį. Taip, daug ką gali pamatyti, pažiūrėjęs į šunį su juo pabendravęs, tai žinosi, kaip tas šeimininkas elgsis su tavimi. Na, tai iš ties, matosi. Tai taip, švietimas yra mūsų vienas iš prioritetų, kuo šiais metais taip pat gegužės mėnesį vyks tarptautinė švietimo konferencija, Lietuvoje vėl organizuojama. Na, iš ties, daug dėmesio jis susilaukia tarptautiniu lygiu, tai visą informaciją dar taip pat pranešime. Tikimės, kad tiek mūsų patirtis, tiek galėsime pasiimti patirties kinologinio švietimo ir iš kitų šalių, kas yra labai svarbu, ypatingai iš tų, kur didelę patirtį sukaupė. Nu, jūs, žodžiu, šaunuoliai. Tengiamės mes tobulėjame. Mes taip pat džiaugiamės, kad ir jūs tuo pačiu tobulėjate ir stengiatės vis daugiau sužinoti apie šunis ir tai pritaikyti čia savo kasdienybėje, savo darbe. Tai, žodžiu, mes esam simbiozėje, vos ne tai, kaip jūs ištransliuojate ir pas mus paskui grįžta šeimininkai su geromis manieromis, tai yra augintiniai turintis geras manieras, tai vat būtent tai ir yra pasekmė, kad šeimininkai jau žino, kaip rūpinti savo augintiniu ir kad yra tam tikros taisyklės, kurių turėtų šunis paisyti, tai vat mes visą tai jaučiame savo darbe. Taip, savo darbe. Na, tikėkimės, kad atsakingų šeimininkų tik daugės ir taip. Daugės. Linkim visiems. Ačiū, Auguste. Tai aš tikiuosi, kad mes dar pasimatysim, nes temų nepaliestų yra begalė, tai čia yra viena tik tai iš startinių tokių temų, o mes jūsų norėsim pakalbinti dar ne kartą. Tai visiems linkime būti atsakingai šeimininkai. Taip. Viso.